Antra diena prie išsivalytos balos. Šį kartą jau nieko nebevalysiu, tiesiog pasišeriam ir bandom žvejoti plūdinę. Tai va. Oras šiaip su, šiandien visą dieną lyjo. Tai... Na ir vakarą irgi žadėjo šiek tiek lietaus. Bet... Matysim, kaip čia kas. Tai vat. Naudosiu štai tokį pašarą. Čia yra sportinis, skirtas karšiams, na, bet turėtų suveikti. Ir... Ups, nadėsiu. Aš tai tokius melasius. Dar turiu dziko ir slieku. Melasa nėra. Nėra jau tokia tiršta. Yra toks kaip vanduo. Vas ne. Čia visos ir nespils, nes labai per daug bus daug skysčio. Na, tiesiog kvepia tai. Fū. Kažkom labai skaniu. Gerai. Gavosi toks pašarėlis. Matos, čia yra ir džiuvėsių dadėta, ir netgi kažkokių kirmelių. Ar musės lervų, gal džiuvintų kažkokių. Nu, tikrai. Pasaka. Suformuosim kelias kukulaičius ir pabandysim užmesti. Štai tokie bus kukuliai. Nedidelė. Pirmą kelias įmėsiu, o po to žiūrėsim. Va, kažkur. Čia viena. Sekantį miškitą lėliau. Matos, kaip rausia čia dugna žuvis. Nežinau, kas čia karosa gal kokie. Eina tokie maži burbuliukai. Atrodo kaip lyta. Bet iš tikrųjų, tai rausia tik toj vietoj, kur užmečiu masalą. Na, jauk. Debesiukas. Tikiuosi praslinks. Nes toks debesis tai nieko gero nežada. Viską pasirašiu žvybai, išskyrus tai, kad pamiršau pasimt skiaurę. Tai gaudysim ir paleidinėsim iš karto.
gerokai. Dabar vėl šiek tiek prasišvietė ir šviečia saulė. Kalija spėjo pagauti 3 karosus. Tokie nedidskiai, bet žuvės. Toks auksinis karosis. Na, štai tokios nemenkos porcijos. Ir šveisime vandenį. Tokio mažo linuko dar nesu gyvenimą matęs. Tuo labiau pagavęs. Geras. Toks mažiukas. Galim dar ir pasišerti. Rutulio neformuosiu, va, suspaudžiau tokį kumštį, kad iškart skleistus viskas ir vėliau tu žūrė.
įsidėsim naują slėkėlę. Ant slėko linai eina. Super. Reiškia, ant slėko ir gaunasi.
sakyčiau, laikas pašerti. Kukulis įkryto kažkur čia, kur juda paviršius vandens namailiaus. Ir ką, ir toliau žiūrėjausim. Ne, visi tokie papilikė plaukė. Nu, gal nebelis. Prašau, dar vienas karosas. Nu, super žuvis. O šitas balas. Traktoris važiuoja. Visgi esam kaime. Gražus linukas. Linukas nelegalas. Kur didesnė, nieks nežino. Dar vienas žuveliukas. Geras. Dar vienas mažas linukas. Dar vienas mažiukas linukas. Tokio mažumo, kad šakės. Gerai, čia bus jau paskutinė. Ople. Šiandienos žuvis. Vakarėje. Tai bus gražus saulėlydis, na ir ką, kilsim namo, jau be 8:50.
Tai vat, tokios tokelės, keletą linukų, keletą karosų, lietus, saulė, lietus, vėl saulė ir bala išbandyta. Tai vat, ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.